nesitikėjau, kad visiems bus ištakys atvažiuoti iki čia pagal koordinatės, nesitikėjau, kad visos navigacijos veda per pėsčiųjų tiltus, arba net ir keli. Šiandien irgi tas pasikartoja, matyt, reiks trečią kartą daryti, kad visi jau sklandžiai atvažiuoja. Mes labai džiaugiamės, kad tiek susirinko dalyvių, mes sustabdėm registraciją, nes kažkaip galvojam, biškai karšta bus daug automobilių, dulkių, tai gal bus lengviau važiuoti su 15 dalyvių. Nuostabu, fantastiška, kad visi 15 užsiregistravę. Visi ir atvažiavo. Nėra nei sugedusių, nei susirgusių, nei simuliuojančių. Tai labai džiaugiamės, kad tas produktyvumas mūsų dalyvių išlieka labai aukštas ir nėra dėl ko piktintis. Ir norim padėkoti tiem, kurie pasako, kad iš vakaro, kad negalės arba kelios dienos iš anksto, tai tikrai vertinam, nes jeigu negalit, pasakykit anksčiau, tai kažkas vietoj jūsų galės sudalyvauti, spėtų suregistruoti. Jo, nes visiems visko būna, šiemet netgi buvo atšaukta ekspedicija dėl mūsų pačių sveikatos, tai per 5 metus pirmą kartą irgi būna, tai viskas yra suprantama. Kartais mes galim pasijuokti starto vietoje iš jūsų visų pasakymų ir aidinčių balsų, bet čia yra normalu. Tai va, tai prieš 5 metus mes pradėjom kovo mėnesį mūsų egzistenciją, kuri labai smagiai vyksta ir toliau. Labai smagu, kad mūsų dabar su Mykolu keliai, negaliu sakyti išsiskyrė, bet taip kol kas pasidalino ir kai atvažiuoja į tokį renginį žmonės, kuriuo aš nepažįstu, automobiliai, kuriuo aš nematęs, o Mykolas sveikinasi kaip su senu draugu ir sako, kaip tas starteris ar generatorius, nežinau, pakvies, sakykit, celo sustoti, nes ir mūsų automobiliai viskas normalu, nes sako, mygtukai arba nustoja avarinė įjungti. Jeigu gali pravažiuoti tokiu tinkleliu, nors čia kaip ir neturėtų būti naudojama. Tai šitas tiltas, kur mes stovim su Mykolu, atsirado seniausiai, tai kai Sankt Peterburgas Varšuva geležinkelį ties. Ir realiai jis yra tokį, kokį matot. Išskyrus priekinę arką, kuri, kaip matot, yra nupjauta ir padidinta. Tai kai jau geležinkelio vagonai ir garvežiai patys padidėjo, tiesiog ta arka tapo per žema ir ją nupjovė, paaukštino, kad galėtų geležinkelis toliau funkcionuoti. Tai nuo 1861 metų, kai paleista šita vėžė, jis smagiai tarnavo, čia buvo 2 vėžės, iki 1970 metų, kai padidinus vėlgi gabaritus, nebetilpo jau 2 vėžės. Tai tais pačiais plius minus metais atsirado naujasis tiltas, tam, kad tiesiog išliktų tos 2 vėžės. Tai čia liko 1 vėžė ir naujoji 2 vėžė. Kaip matot, ir šitas posūkis, kuris daromas geležinkelio atitinka, o čia ta vėžė, bet jinai nuėjo per naują tiltą. Dabar dingo šitas traukinių eismas, dingo apie 2000 metus, kai buvo išardyta šita 2 vėžė. Tik iki nepatradės bezlonių liko šaldami išsprogdino, tai šitas metalinis atsirado vokiečių dėka, kuris buvo pagamintas Vokietijoje ir čia atvežtas surinktas. Tai iki to jis greičiausiai buvo medinis. Labai šaltinių mažai apie šitą tiltą. Tai labai sunku rinkti informaciją. Žeimena. Jau susitikom su Žeimena šiandien kartus, tai Žeimena šiandien mus lydės visą kelią. Mes visą kelią eiti paskui ją, palei ją važiuosime. Ganėtinai šaltą vandenį. Tokia kaip ir legenda, kad Žeimena nuo žiemos, nuo šalčio pavadinimas galbūt kilęs, kad šaltas vanduo jie ten. Tai kadangi neturim jokių užtvankų, tai čia mūsų lašišinių šeimų žuvis neršia labai sėkmingai, tai viena iš tų pagrindinių nerštaviečių skaitoma. Tai yra ir geomorfologinis draustinis įrengtas ir panašiai. Tai